Esame Subačiaus gatvėje, šalia 47 ir 49 namo. Tikriausiai nedaug vilniečių galėtų pasakyti, kuo šie du pastatai yra susiję su žydų žemdirbių kolonijomis Argentinoje. Ir tam, kad atsakytume šį klausimą, reikia šiek tiek paaiškinti istorinį kontekstą. Ilgą laiką žydiškumas buvo tapatinamas su judaizmo religijos išpažinimu ir su religinių taisyklių laikymusi. Tačiau nuo XIX amžiaus antros pusės žydų bendruomenė išgyveno nemažai pokyčių, ėmė vis labiau sekuliarėti, emancipuoti su šalių, kuriuose gyvena bendruomenėmis. XIX amžiaus pabaigoje ėmė kurti politinius judėjimus. Kiekvienas naujas politinis judėjimas iš esmės teikė savo siūlymus, kaip būtų galima pagerinti Rusijos imperijoje gyvenančių ir iš esmės sėslumo zonoje įkalintų žydų padėtį. Pavyzdžiui, sionistai siekė Izraelio valstybės atkūrimo istorinėse Izraelio žemėse, Bundo partijos atstovai žavėjosi politinės kairės idėjomis, gynė darbininkų teisės, diasporos nacionalistai siekė kultūrinės autonomijos šalyse, kuriuose gyvena. Na ir viena iš alternatyvų, kaip pagerinti Rusijos imperijos žydų padėtį, buvo žydų kolonizacijos asociacija, įkurta ir funduojama žymaus žydų filantropo barono de Hiršo. Žydų kolonizacijos asociacija pirko žemės Argentinoje, taip pat Palestinoje ir Kanadoje, ragino žydus iš Rusijos imperijos keltis į naujasias kolonijas ir taip išvengti Rusijos imperijos antisemitizmo ir sudėtingų ekonominių sąlygų. Be kolonizacinės veiklos žydų kolonizacijos asociacija taip pat stengiasi padėti Rusijos imperijoje pasilikusiems gyventi žydams. Ir kaip vienas iš tokios pagalbos formų atsirado šie du pastatai. Žydų kolonizacijos asociacija inicijavo šių pastatų statybas, siekdami iškeldinti skurdžiai gyvenančius žydus iš perpildyto ir antisanitarinėmis sąlygomis iš esmės gyvenančio žydų kvartalo Vilniaus senamiestyje. Šiuos du pastatus projektavo architektas iš Varšuvos, Eduardas Goldbergas. Taip, pastatai buvo baigti statyti 1902 metais. Juose buvo įrengta per abu pastatus buvo įrengta apie 201 kambario butų. Ir šis projektas vadinosi pigių butų namai. Tai iš esmės turėjo būti pigus ir įperkamas būstas patiems skurdžiausiems. Neturtingų žydų šeimos dažnai turėdavo daug vaikų, taigi tose vieno kambario butuose dažnai gyvendavo ir 10, ir 12 žmonių. Pastatai taip pat tarpukariu buvo naudojami švietimo organizacijų. Čia veikė žydų mokytojų seminarijos bendrabutis ir taip pat buvo perkelta mergaičių mokykla iš Liepkalnio gatvės. 1943 metų rugpjūčio mėnesį, prieš pat likviduojant Vilniaus getą, buvo įsteigtos kelios darbo stovyklos Vilniuje, kurios turėjo aptarnauti Wehrmachtą vokiečių kariuomenę. Viena iš šių stovyklų, HKP, būtent ir buvo įsteigta šiuose pastatuose. Šiuose stovyklose buvo atrenkami kvalifikuoti darbininkai, mechanikai, šalkalviai, skardžiai, stikliai, kurie būtent turėjo atlikti vairius kvalifikuotus darbus susijusius su Wehrmachto kariuomenė. Likvidavus Vilniaus getą, būtent daugelis kvalifikuotų darbininkų buvo deportuoti į Estiją. Todėl pirmieji kvalifikuotų darbininkų sąrašai neišliko, tačiau žinome, kad 1943 metų lapkričio 6 dieną šioje stovykloje dirbo 1218 darbininkų, o šis skaičius šiek tiek augo ir 1944 kovo 26 dieną stovykloje dirbo jau 1257 darbininkai. Šio skaičiaus augimą galim paaiškinti tuo, jog dalis
išgyvenusių Vilniaus geto likvidavimą, prisiglaudė šioje stovykloje ir taip bandė legalizuotis. Šiai stovyklai vadovavo Wehrmachto karininkas majoras Karlas Plagė, kuris ir buvo šios stovyklos HKP vadovas. Pati stovykla ir visa ją supusi teritorija buvo griežtai saugoma, aptverta spygliuota viela. Greta vyrų, dirbusių šioje stovykloje, gyveno ir dirbo moteris ir vaikai. Ir būtent moteris ir vaikai buvo leisti apsigyventi Karlo Plagės leidimu, nes jisai viename rašte aiškina, jog jeigu būtų leista kartu su vyrais gyventi jų šeimoms, tai yra moterims ir vaikams, tai garantuotų didesnį vyrų darbo našumą. Leidus stovykloje apsigyventi vaikam ir moterim, moteris dirbo įvairius darbus, pavyzdžiui, taisė Wehrmachto karininkų uniformas, siuvojas, o vyrai, kaip ir minėjau, dirbo įvairius darbus, fiziškai sunkesnius darbus. 1944 kovo 27 dieną šioje stovykloje vyko vaikų akcija. Apie šią vaikų akciją rašo savo atsiminimuose garsus pasaulyje dailininkas Samuelis Bakas, kuris buvo vienas iš nedaugelio vaikų, kuriam pavyko pasislėpti ir išsigelbėti šios akcijos metu. Kalbant apie Samuelį Baką, jo asmenybė yra svarbi ne tik kalbant apie šią stovyklą, bet ir apie Vilniaus geto istoriją, nes būtent Vilniaus gete buvo surengta pirmoji jo darbų paroda, kuomet jam buvo tik 9 metai. Kartu kalbant apie Samuelį Baką, reiktų pabrėžti, kad jis, jeigu kiti suaugę Vilniaus gete įkalinti žmonės rašė dienoraščius ir fiksavo įvykius, tai Samuelis Bakas gete įkalintų žmonių veidus, įvairius įvykius, jis fiksavo 5, tai yra Vilniaus žydų bendruomenės metraštyje, kurį jam davė 1942 metais du garsus poetai ir garsus rašytojai – Avromas Suckeveris ir Šmerkė Kačerginskis. Vis dėlto Samueliui Bakui pavykus pabėgti šios stovyklos ir kartu su mama radus prieglobstį Vilniaus mieste, būtent tą vakarą, kuomet jisai bėgo iš šios stovyklos, jisai pamiršo pasiimti kartu su savim pinką ir jisai galvojo, kad pinkas bus sunaikintas, jisai niekada jo neatras, tačiau 44 metais, kuomet Vilnius buvo išlaisvintas ir vokiečių okupacinė valdžia kartu su kariuomenė pasitraukė iš miesto, tas pats Šmerkė Kačerginskis atvyko į šią stovyklą ir tarp nužudytų žmonių rado ir pinką išlikusią. Pati stovykla buvo likviduota 1944 metais. Liepos 1 dieną Karlas Plagė visiems čia įkalintiem žydam pasakė, jog frontas artėja ir stovykla pereina SS žinion. Šie įkalinti žmonės suvokė, jog stovyklos panaikinimas ir perėjimas SS žinion reiškia žūti. Daugelis bandė pabėgti, kiti bandė slėptis čia, šiuose pastatuose įrengtuose slėptuvėse Malinuose. Ir Liepos 4 dieną yra žinoma, kad vokiečiai pasitraukė iš šios teritorijos 44 metų Liepos 4 dieną. Pats Karlas Plagė, šios stovyklos vadovas, 2004 metais Jedvašema buvo pripažintas pasaulio tautų teisuoliu.